Nu ir naktelė. Tuo prasme, taip daužia palapinę. Net va šitą vietą prispausdavo mano veidą ant tiek. Tuo prasme, lankus lenkė vėjas, bet atstovėjo palapinę. Kadangi buvo vėjas iš vienos pusės, tai realiai sutempiau tik tais porą čianais koliukų susmeigiau. Paskui naktį vėjas pradėjo keistis. Ir jau žiūriu, kad ta jau viena palapinės dalis jau kilnojas, jau mane net pučia. Tai išlipau, dar susmeigčiau papildomai koliukų. Ir tada viskas atlaikė, bet čia tai viso taip vėjas. Einu savo, tai net įsidėjau ausinukus, kad bent truputį triukšmą primažinti ir daugiau pamiegoti, biški. Šiandien daugiau pamiegojau, atsigavau. Vakar mažai miegojau, realiai tik 4 valandas, kad į tą keltą spėtų. Tai dabar jau išmiegojau. Gražus oras. Ramus vandenynas. Šiuo vėjas dabar tai aprimės. Naktį net dviratis krito. Krito į palapinės pusę. Bet viskas ok. Tai paskui jau paguldžiau, kad jau nebekritaliotų. Bet jo. Ta prasme, čia. Pradžiai iš tos pusės. Ir dabar iš tos pusės daugiausiai vėjas kalba. Paskui iš anos. Tai jo vėjas ant tiek galingas, kad realiai... Va taip, jeigu žiūrint, tai tiek valankų suspausdo, man ten galvo traiško. Bet nieko, viskas ok. Jo, palapinė tai bombytė. Tik šitos 1, 2, 3 įsmeigiau, paskui iš ten pradėjo vėjas kalt. Tai čia dar susmeigiau. Tai kaip ir saugiai. Ramu. Nu, jokios bangelės, realiai. Vėjas nuo tų kalnų. Jo, tai šiandien laukia mane smagus važiavimas iš tiesų palį pakrantę. Ir su vėliu. Jo, tai norėjau dar ką priminti apie palapinės. Vis tiek pavasaris atėjo, mes su Army Civiliams paleidome akciją, kuri galioja tik tais šį mėnesį. Aurimas 25 visoms Army Civiliams ir Husky palapinėms. Tai jeigu planavot pirkti arba planavot atsinaujinti palapinę, tai žinokit, kad dabar yra gera nuolaida. Tai ir Husky, ir kitoms palapinėms, ką rasite Aice. Husky. Ten bus nuolaudėlė. Tiesiog reikės pasakyti Aurimas 25 arba net ir elektroniniu būdu per puslapį perkant suvesit kodą ir veiks. Ir tuo pačiu pasileidome kodą visoms kitoms prekiams. Jeigu kažko jums reikės, Aurimas 10. Aurimas minus 10 Armir Civiliuose, kuris galioja visai kitai nenukainuotai įrangai, bet kam, rūbai, avalynė, peiliai, bet kas. Tai šitas kodas iki pat, kol grįšiu į Lietuvą. Tai Aurimas minus 10. Tai vat, jeigu kažko reikės. O palapiniam tik tais šį mėnesiuką. Tai pavasaris prasidėjo. Man ruduo prasidėjo, bet jo. Pagalvojom su Aicu, kad reikia gal paleisti tokį kodą ir bus, manau, daugumai žmonių aktualų ir naudinga.
gražus, gražus kelias tikrai. Lygu. Jokių kalniukų. Šiandien panašu, kad neturėsiu daug sukilimo. Oi. Dar plus pavėjų varau. Tai vėjukas nugarytė kutena. Super. Vieną kilo. Dar liko apie geras 30 km ir pasieksiu miestelį užkirto vardas. Žodžiu, pietų per traukėlę. Čia radau tokią kavinukę. Karaka. Ant pakrantės. Tai galvoju, padarysiu mini pit stopą palisėt ir atgauti jėgas. Fainas keliukas, gerai minasi. Toksai pusiau kažkoks dušnekas atrodo, bet jau jo vaizdai atsiveria. Kalnai kyla, žaliuoja, tai gražu, gražu pažiūrėti. Čia pirmas kelias, jeigu žiūrėtumėt Google Maps, tai rastumėt palei pakrantę. Fish and chips. Jo, keliauju aš iki Kaikoura. Kaikoura miestelis, tai čia nais man dar apie 30 km liko. Mažai sukilimo, tai tokia lengva dienelė. Ir iš Kaikoura miestelio yra whale watch plaukimai. Tai su laivu plaukimas į vandenyną ir banginių stebėjimas. Tai vakar gulėdamas palapiniai, nu aš kai dar dariausi visoks namų darbus apie Zelandiją, skaičiau, kad čia toksai vienas iš tų dalykų, ką būtina padaryti. Tai užsirezervavau ir nusipirkau bilietą už maždaug 80 eurų rytojui, 7 valandos 15 minučių ar kažkas tai tokio, plaukimo ir stebėjimo. Tas trunka apie porą valandų. Tai šiandien planas iš tiesų pasiekti tą miestelį, kažkur netoli pernakvot.
ir anksti ryte atvykti. Ir tikiuosi neatšauks, nes būna atšaukę laukimus dėl blogų oro sąlygų, bet dabar, kaip matau, kad ir rytoj bus vėjas nuo pakrantės, tai vadinasi, bangų nebus. Ir manau, plaukimas į vandenyną įvyks. Tai būtų fainai pamatyti banginių. Aišku, aš jau mačiau atviram vandenyne, kaip laukiu per Atlantą, bet vis tiek kažkaip smagu būtų vėl jas pamatyti. Tai toksai va kaip ir planiukas nusimato rytoj ryte. O paskui aš įsivaizduoju, kokią ten 10 valandą mus visus paleis ir bus galima toliau sukt pedalus į pietus. Nu va, kiek roniukų. Važiuoju savo keliu pavalgęs. Žiūriu, žmonės kažką fotkina, filmuoja. Buvo reikia užmest akį. Ten va basiniukį turškaliojasi. Geras. Nuvažiuojam toliau pakrantę. Susidomėjot? Jūs irgi, ne? Nu, jau kalniukai atsiveria. Gražesnė. Visa ferma čia jūsų. Kol valgiau fish and chips, vienas dedulį irgi atėjo užsisakyt maisto, tai taip pašnekėjom. Sakau, nu dabar kol kas kraštovaizdis panašiausias į Norvegiją. Jo, sako, ir dar yra panašumų daug į Škotiją ir Airiją. Nu, sakau, neteko ten būt, bet kiek iš nuotraukų, tai jo, panašu, kad taip. Bet sakau, turbūt jau kai pasieksiu vakarinę pakrantę šitos salos, bus dar kitokie vaizdai. Nu, jo, sako. Dabar toksai turbūt Norvegijos ir Airijos miksas. Nes yra ir tokių kalvelių plikų ir žolėjimo paaugusių. Tai žalėjimą paaugusių tokių nelabai yra Norvegijai. Čia labiau Airijos stilius. Toks jo, miksiukas. Kai kūra! Liuks. Miestas pasiektas. Toks biški didesnis jisai. Public toilets, not bad, fish and chips. Žodžiu, kaip Anglijai viskas. Welcome to Kai kūra. Nu va, gražiam peizažė, įsikūręs miestelis. Tik pasižiūrėt, kur tas veilas. Aišku, gali būti jau užsidarę. Bet man pradžioje lokaciją susirast. A, čia. Jo, užsidarę. 3 kilai, pavarom. Panašu, kad čia populiarus miestelis šituo klausimu. Banginių stebėjimui. Čia kempingėlis. O, vaizdas atsiveria. Geras. Jo, tai kai skaičiau apie tuos banginius, tai kad jų laivelis iki 100 žmonių talpina. Tai šiaip nemažai. Ir plaukia 3 kartus per dieną. Ryte per pietus ir gal ten truputį po pietų. Bet man atrodo, tie 2 buvo jau išpirkti, tai aš jame pat anksčiausia. Kas man ir visai gerai. Paskui diena ilgesnė.
Nu va, šitas pastatėlis. Jo. Opening hours nuo 7, jeigu tu esi užsibukinęs 7.15 turą. Tai parašyta ten. Tai jo, man 7, daugiau mažiau reikčiau būti. Laiško, į e-mailą kaip ir negavau, kad atšauktas plaukimas, tai kaip ir rytoj viskas turėtų įvykti. Reik tada pasižiūrėti, pasigalvoti, ką aš dar čia noriu nuveikti, ką nusipirkti ir ar galiu nusimaudyti kažkur. Nu, vandeninė tai galiu šiaip. Whale watch bus only. Va mano busas. Keliauja. Nu va, manau radau vietčikę. Čianais už tiesų, už tų krūmų žemynai yra free parkingas, nu kaip ir kempinimas, tai parašyti ant Google Maps'ų. O čianais tiesiog, va, toksai takelis eina palį visą pagrindinę gatvę. Lygiai grečiai, tai pagalvojau, kodėlgi ne. Ramu, na, aišku, čia praeina tų žmonių, bet cin. Žiūrėkite, koks fainas staliukas. Medinis soliukas, medinis staliukas. Iš karto vakarieniai paruošta. Tai manau, kad aš šiandien ant lygio žolelės nusimetu palapinę, persirengiu į plavkes ir šoku vandenį, kol dar šviesu, gražu, nusiplaunu druską, žmogų pavirstu. Viskas, pavakarosiu. Rytoj 7.15 prie to pastatėlio čia už 500 metrų ir plauksim. Nu jo, pietiniai saloje, jau šiauriniai saloje tokių nemačiau. Man dar vis sunku įprasti pietinę šiaurinę. Kažkaip įpratęs, kad šiaurinė sala tai tokia jau atšiauresnė ir su didingesniais kalnais, bet Zelandija yra viskas atvirkščiai. Pietiniai saloje yra kalnai. Nu, pavykščiai įsimaudyti. Palapinė. Toko. Kaip ir gerai. Šaltokas jau. Bet gerai. Sūrių vandeniu, save sūrų nuploviau. Ja, bet geriau iš karto atsigavau. Nu ką, temsta viskas, temsta. Dar ten truputį šviesos yra.
jau viskas. Turim vakarienę. Na, vakarienė tikrai ne šampūnas. Turim ryžius su šokoladu, kurie jau patestuoti ir išbandyti ir geri. Ir dar turim, paragausim, neteko ragauti mango gabalėliais sirupe. Šiaip aš fanas mandariniukų, bet ne visur būna mandarinų, o vat mango neteko. Tai vat irgi vakarieniai deserčiukas. Bet dar norėčiau kažką skanaus atsigert, kol kas tik tais vandens turiu. Tai nežinau, gal palieksiu iki parduotuvės. Čianais netoli yra pora parduotuvėlių. Ir jo, 73 km, ramiai, su vaizdu. Skūstis tikrai nereikia. Ok, tai ką, gerums vakaro, palsiekit. Nežinau, kada žiūri, daugumą turbūt rytai žiūri mano vlogus, tai tada darbingos ir geros dienos. Aš irgi nulisėtis, valgyti ir dar reikia prie kompiuterio biškių laiškų atsakyti. Nuo darbų irgi nepabėgu. Tai gero visiems laiko, iki rytojaus. Su banginiais, tikiuosi. Čiau.